Labas, Ernesta. Labas, Audroni. Prašysiu tavęs prisistatyti. Tai aš esu Ernesta, coachingo specialistė, metaforinių kortelių praktikė ir šiuo metu studijuoju neurocoachingą NLP Explorer mokykloje. O kaip tu sužinojai apie NLP Explorer mokyklą? Baigusi coachingą vienoje iš coachingo mokyklų, jutau, kad trūksta žinių ir būtent sudomino NLP kaip viena iš tokių pagalbinių sesijų įrankių, kurios palengvina tą sesijų, galima pagerinti kokybę. Kadangi gyvenu Ispanijoje, man buvo labai aktualu, kad būtų paskaitos online. Ir pradėjusi ieškoti, matau, tikrai tos pasiūlos nebuvo labai didelės ir užmačiau neurocoachingą NLP Explorer mokyklai ir labai sudomino pavadinimas neurocoachingas, apie coachingą ir neuro. Ir kai giliau pradėjau domėtis, tai pasirodo, apjungta NLP ir coachingas kaip į vieną tokį įrankį, kuris efektyvesnis, manyčiau, negu kad tik tai vienas iš tų. Tai pradėjusi domėtis, skaityti, taip pat pamačiau pažįstamų, kurie baigė būtent pas Vygandą mokykloje, pasidomėjau, gavau gerų labai atsiliepimų, taip ir atsidūriau čia, šitoje mokykloje. Taip, tu kelis kartus pavartoji NLP. Gal gali išplėsti šitą savoką, todėl kad ne kiekvienam žmogui tai yra aišku. NLP tai platesnis tas žodis neurolingvistinis programavimas, tai kai mes savo mąstymą, galima sakyti, per kalbą keičiame, galime perprogramuoti. Nes turime vienus įsitikinimų šablonus, mąstymo šablonus, elgesio šablonus ir keisdami mes keičiame mūsų elgesį, tai įgaliname savo gyvenimą ir leidžiame priimti sprendimus, įgūdžius visai kitokius. Nes būna viena iš krypčių, tai kas man pačiai buvo, ką aš pati praėjau, tai per psichoterapiją, lendama į praeitį, keičiama galbūt tas vaizdas, tai su NLP galima čia ir dabar keisti tuos iš praeities atsineštus modelius ir keisti juos į įgalinančius, kurie mums padeda paskiau jau kurti savo norimą ateitį. Taip, tai tarsi mūsų kalba gali pakeisti neuroninės jungtis tiesiog žodžių pagalba. Taip, paprastai. O būdama šitoj mokykloje, dar tu ir dabar mokaisi, ką pastebėjai, kuo šitie mokymai išskirtini? Pirmiausia, kas pakeitė, ne tai, kad pakeitė, bet davė tokį spyrį man asmeniškai išlipimą iš komforto zonos, tai didelė bendruomenė, kurioje mes labai dirbam kartu. Ir pati mūsų pradžia, mokymų, kai aš pradėjau, buvo apie komunikaciją, apie kalbėjimą, charizmą, kur kitose mokyklose taip nebuvo akcentuojama. Ir dažniausiai, kai atsiduri tame coachingo srityje, ko labiausiai trūksta, tai tos iškalbos, mokėjimo perteikti informaciją, mokėti kalbėti, drąsiai reikšti savo mintis, žinoti, kada laikyti tas pauzes, kaip komunikuoti, kas ta charizma. Tai neurocoachinge pradžia prasidėjusi nuo šito bendravimo man pačiai atvėrė duris į savęs kitokį pateikimą. Ir kas įdomiausia, kad labai daug praktikos. Mes išgirstam teoriją ir iškart praktikuojame. Ir darom tokius labai žaismingus pratimus, kurie duoda išbandyti, ką reiškia eiti iš savęs, nes man būdavo didžiausias iššūkis iš savęs padaryti kokį nors nesąmoningą, kokį klauną ar dar kažką, pasijuokti iš savęs. Tai per šitą coachingą, per gal netgi kelias savaitės pakeičiau tą suvokimą. Išėjau iš savo apribojimų vien tik tai per tam tikrus kelius pratimus. Ir mane tai labai pačią nustebino, kaip aš tai padariau. Tai ką man davė šitie mokymai jau per kelias savaitės, tai visišką išėjimą iš komforto zonos išėjimą. Taip, ir tu minėjai, kad vis tik tai įėjai į naują bendruomenę, į naują grupę besimokančių.
Ką gali pasakyti apie būtent tą grupę, kuri su tavim dirba, su kuriais tu dirbi, kurie kartu su tavim mokosi? Mane nustebino, kad čia yra skirtingų lygių mokymosi žmonių, nes vieni yra, kurie net nėra susidūrę su coachingu, net nežino, kas tai, o vat yra, kurie turi tam tikrą jau kaip ir turi informacijos, bet neturi pakankamai žinių, ir yra, kurie jau tame net keletą metų yra. Ir jie vis tiek tęsia tuos mokymus. Ir vieni kitiem mes padedam. Vieni, kurie nesusidūrė, jie turi progą savo mąstymą pakeisti, kurie yra vidurinė, jie sugeba ir pasipraktikuoti, ir pasitobulinti. O tie jau mentoriai mūsų vadinami, kurie pas mus yra jau pažengę, jie sugeba gauti tos praktikos, įvaldyti tuos įrankius dar labiau, pasipraktikuoti ir išmokti būti tais vedliais per tuos visus galbūt su sunkumais, kurie susiduria, bet tuo pačiu ir taip pat tobulėja dar labiau. Taip. O ką galėtum pasakyti apie patį mokyklos vadovą, apie mūsų trenerį, apie Vygandą Rutkauską? Vis tiek jau kažkiek laiko esi jo vadovaujamoje mokykloje ir klausaisi jo pamokų. Labai dėmesingas žmogus, iš tikrųjų, kad ir ko be paklausi, visada turės atsakymą. Padės, pagelbės. Kitas labai charizmatiškas. Tikrai yra, ko gali pasimokinti, kaip vesti, kaip įtraukti žmonės, užkabinti. Jo paskaitos, kiek yra tekę turėti dėstytojų, vienintelės paskaitos, kur tikrai esu iki ašarų prisijuokus. Tikrai moka jisai užkabinti, duoda tų tokių linksmų akimirkų, kai tu atsipalaiduoji, pasijuoki ir toliau grįžti vėl į tą rimtesnę temą. Ir vėl ten tęsi toliau. Nebūna, kad tik vien tik sausa teorija. Tikrai daug dėmesio skiriama praktikai ir visada būna šalia, kai reikia. Būna, einam, jeigu vykstant mūsų tos paskaitos, jos vyksta tam tikraise kambariuose, mes praktikuojamės ir visada matai, kad stebi, žiūri ir nepalieka mūsų, kad, jūs čia padarykit, o aš čia kažkaip visada šalia. Jau visada suprasi, kad yra. Ir atsakysi klausimus, kai ko trūksta. Ir noriai dalinasi žiniomis. Ir mane asmeniškai pačią nustebino, kad šitoje bendruomenėje yra žmonių, kurie šitas paskaitas kartuoja jau daugelį metų. Manau, gal tu papildysi, kiek iš tikrųjų, kiek ilgiausiai gal truko žmogus, kuris užsibuvo čia. Bet aš ką mačiau, yra 2-3 metai, kurie vis kartuoja tos pačius. Ir man tai pirmas kaip ir kartas, kaip aš esu šituose mokymuose, bet kiek girdžiu, tai niekados paskaitos nebūna vienodos. Visada bus kažko naujo, bus kažko įdomaus, naujų pratimų, naujų dalykų, nes tikrai girdėjau, kad Vygantas jisai labai pats tobulinasi. Nesėdi, aš jau išmokau viską ir nereikia. Matau, jisai tobulinasi, dalinasi su mumis žiniomis labai nuoširdžiai. Tai tas nuoširdumas, atvirumas ir kūrybiškumas. Tai labai įdomios tikrai paskaitos buvo. Taip, iš tikrųjų, vieną mes turėjom studentę, jinai šiais metais tik tai šitoj dabar grupiai nesimoko, jinai buvo 7 metus kartu ir iš tiesų nebūna paskaitos, kurioje neišgirstum kažko tai naujo. Ir iš tiesų tą pačią mūsų mokyklą pastoviai papildo nauja medžiaga, nauja informacija ir tai tiesiog nesustoja vietoje. Ir kiekvienas, kuris yra čia 3-5 metus ir, sakau, tiesiog būna ir 7 metus, jis sako, visą laiką pasiilgsiu, ateisiu, nes man trūksta. Tarsi norisi tą savo taurę pripildyti dar kažkuo tai nauju. Tai iš tiesų labai ačiū tau už tą tokį pastebėjimą, nes tai yra tikrai taip. Ir dar iš tavęs paprašysiu, kad pasakytum gal kažkokį palinkėjimą, paskatinimą žmonėms, kurie tarsi ieško rasti galimybės padėti savo ir kitiems ir kad būtent šitoj mokykloje tikrai gali rasti savo pagalbą, kaip tu sakei, įrankius, išeitis ir galimybės.
tokia mintis, kad nepabijoti to žodžio neurokaučingas, nes atrodo, gal visiškai nesusidūrė žmogus su panašiais dalykais, gali pagalvoti, kad, nu, gal ne man, nesuprasiu, bet drąsiai tame, kad ir žmogus nesusidūręs su kaučingu, nesusidūręs su kažkokia iš tų teorijų, čia tikrai ras visas reikiamus įrankius suprasti tiek save, tiek kitus, ir galbūt tai nebus profesionalus tas kaučingas, nes gali būti keli variantai. Arba tu ateini dėl savęs papildyti savo gyvenimą, arba tu matai save kaip jau tą specialistą, nes galima čia ir tie abu variantai. Nes vat yra tikrai žmonių, kurie, vat, kaip suprantu, papildo prie papildomo darbo įrankių, kad geriau galėtų darbe atlikti savo užduotis, arba mato, vat, kaip aš pati asmeniškai matau save kaip specialistė, kuri galės padėti žmonėms. Bet pradžioje, norint padėti kitiem, turi padėti savo. Ir va šituose mokymuose tu gali padėti pirmiausiai savo, nes perini viską per save ir tada gali padėti ir kitiems. Tai manau, kad nebijoti to, kad galbūt aš nesuprasiu, viską puikiai suprasit, nes čia paaiškina nuo A iki Z visą teoriją. Ačiū tau labai už tavo įžvalgas, už tavo atvirumą ir labai tikiuosi ir tikiu, kad šitie mokymai tikrai tau bus dar vienas tramplinas į šuolis tiesiog į tavo geresnę ateitį, į tavo atradimą savęs ir linkiu sėkmės. Ačiū labai ir manau, irgi palinkėjimas visiems nebijoti ir ateiti ir prisijungti prie mūsų šeimos, nes jie tikrai kaip šeima, visi vieni kitus palaikom. Tai ačiū tau labai, Audronė, už šį pokalbį. Dėkui.